Paryžiuje prie Luvro muziejaus kareivis šovė į įtariamą užpuoliką. Karys užpuoliką šovė gindamasis, nes jis buvo puolamas peiliu. Pranešama, kad užpuolikas buvo sužeistas sunkiai, o karys lengvai. Užpuolikas buvo pašautas 5 kartus. Policijos atstovas tvirtino, kad užpuolikas šaukė Allah Akbar, tačiau sprogmenų neturėjo. Užpuolikas mėgino patekti į Luvro muziejų ir su savimi nešėsi lagaminą arba kuprinę. Buvo ginkluotas mačete arba peiliu. Šiuo metu Luvre ir netoliese esančiame prekybos centre vykdoma didelė saugumo operacija. Apylinkėse buvo sustiprintos policijos pajėgos, atvyko sprogmenų nukenksminimo ekspertai.